Sveiki, šiais janutinių laikais, išbujojusių janutinių laikais, nori nenori tenka, esi priverstas atsimušti nuo melų, kuriais tave užsipuola kai kurie asmenys. Tai čia vienas iš tokių mano atsimušimo, aš darau tai nenorom, nes tai yra laiko gaišimas, bet to nedaryti irgi negaliu. Jaunieji, kaip jie save vadina, komikai, K2, pasikvietė Justiną Jankevičių pas save į laidą. Ir vienas iš jų, Emilis Jokūbas, pasakė štai tokį melą. Seks guru. Yeah. Ramanauskas sakė, kad tu nukrysinai tą spektaklį šią. Aš to niekad nesakiau, jeigu kur nors mano tai yra pasakyta, prašau dėti ant stalo. Ką aš sakiau ir ką Justinas Jankevičius puikiai žino, aš jam tai irgi esu rašęs, tai kad Domino teatras bandė pavokti piesę, tiksliau interaktyvų šou Seks guru, su kuriuo aš esu be abejo labai tampriai susijęs nuo 12 iki pat 20 pradžios aš jį vedžiau. Tai iš manęs ir fiziškai, ir techniškai nebuvo įmanoma pavokti šito šou, nes mano teisės į jį, kurios galiojo nuo 16 iki 19 metų, jau seniai išsivadėjo. Tas spektaklis nepriklauso man. Tegul Justinas įdaro į sveikatą ir tegul žmonės eina, bet aš niekad nesakiau, kad Justinas pavogė iš manęs. Netgi metaforiškai nesakiau to, nors tai tarsi būtų panašu į tiesą, nes anksčiau aš įvedžiau, dabar Justinas, bet žinot, praėjo 2 metai lockdownas, puikiai žinot, aš seniai 2 su viršum metų aš to šou neprezentavau, jis jau seniai nebuvo mano. Aš paskambinau Emiliu Jokūbui. Draugiškai, be jokių ten pykčių, ką tu čia varai, tiesiog norėjau išsiaiškinti, kad jis tai pasakė. Jis buvo nekokios kalbinės formos, aš nežinau, ar ten sveikata ar kažkas buvo, bet jis neneigė to, kad jo pavartotas veiksmažodis nukrysino, reiškia pavogė, ir jis buvo toks malonus, kad netgi pasisiūlė, kad išimtų šitą vietą iš savo to YouTube'inio, ne, būtent šitą vietą, kurį jūs matėt. Sakau, tiek to jau tegul lieka, ir viena iš priežasčių, dėl ko aš darau šitą kreipimą, yra ta, kad aš tiesiog patikiu savo versiją. Ir jo, jis tarsi pripažino, kad pasakė netiesą, aš sakau, iš kur tu tą ištraukiai. Kiek aš supratau, jis pasakė kažkas iš vyresnių komikų, tai jam perdavė. Tai aš nežinau, kas tai galėjo būti. Aš spėjau, kad jis pats tą susikūrė. Toliau, žiūrėkit, kaip Justinas Jankevičius sureaguoja į šitą melą. Ramanauskas sakė, kad tu nukrysinai tą spektaklį šią. jo, tai Saigi čia... Darė, sakūrė, taip, jo, čia jau nežiūrė, zaibys yra. Justinas čia maivusi. Jis puikiai žino, kad aš to nesakiau. Iš kur jis tai žino? Ogi iš tur, kad mes turėjom su juo netrukus po premjeros Seks guru, kurią jis atliko Druskininkuose, SMS susirašinėjimą, kuriame aš pradėjau tą susirašinėjimą, aš tiesiog dariau jau supratęs, kad pjesė yra bandoma pavogt. Aš nusprendžiu išklausyti ir Justino pusę, nors mes esam užsiblokavę ir jis man anksčiau negražindavo mano SMS skambučių ir messengerio žinučių. Bet pagalvojau, kodėlgi nepabandžius, aš parašiau SMS ir paklausiau, ar jis dalyvavo vagystėje sąmoningai, ar jis nežinojo. Ir jis atsakė man itin sarkastiškai, netgi piktai, aš to susirašinėjimo nenoriu rodyti. Aš apie jį kalbėjau savo epizode Rantur psichozių mano kanaliais ir apie Domino teatro vagystės išsamiau. Bet esmė ta, kad Justinas, nu tikrai žinau, kad aš negalėjau to sakyti ir nu, tikrai niekur nesakiau, kad jis pavogė iš manęs tą pjesę. Ne, vagystė buvo bandoma atlikti ne Justino rankomis, o Domino teatro vadovo Egidijaus Baranausko rankomis buvo bandoma pavogti pjesę ne iš manęs, o iš tos pjesės autoriaus ir teisų turėtojo, Austro Wolfgango Weinbergerio, kuris yra mano bičiulis. Geras. Tai Justinai nesimaivik. Toliau Justinas papasakojo, kaip jis pamatė mane premjeroje, nes aš ten buvau. Taip susiklostė, kad pats pirmas Seks guru seansas, kurį jau atliko Justinas rudens pradžioje, įvyko Druskininkuose. Aš buvau pakviestas Domino teatro, aš įsivaizduoju, kad tas kvietimas buvo su gera pikdžiuga, kad va, Ramanauskai, dabar parodysim tau, kad dabar jau netu vaidini ir čia tą aiškiai rezgė Baranis, Domino teatro vadovas, čia buvo tiesiog jo toks kerštas už prieš tai mūsų buvusius nesutarimus ir panašiai, na, aš taip spėjau, bet geografiškai susiklostė taip, kad man Druskininkai pats pirmas, pati
premjera iš esmės įvyko Druskininkuose ir aš turėjau tuo metu reikalų tam Lietuvos regione ir aš pasirinkau Druskininkus, aš Vilnių net ir neėjau. Ir tiesą sakant, pagrindinė priežastis, dėl ko aš jau pasižiūrėti šitą Justino versiją, buvo ta, kad aš norėjau įsitikinti, ar ten yra pjesė viens prie vieno, kitaip sakant, ar pavokta, ar bandoma pavokti, ar tai yra kažkas naujo, based on šį pjesę. Ką man implikavo šitos pjesės režisierius Šarūnas Banevičius, kai mes buvom atsitiktinai sutikę prieš dviračio filmavimą, mes ten kartais matomės antakaniai. Tai buvo pagrindinė priežastis ir kai aš atėjau į tą salę, aš atsisėdau kaip įmanoma toliau, nes kaip bebūtų, aš norėjau išlaikyti kolegiškumą, aš nemanau, kad Justinui būtų buvę malonu pamatyti mane salėje sėdint ant pirmoje eilėje ir žiūrinti jį ir tarsi sakant, ir varyk, kaip čia tau gausis dabar. Iš tikrųjų nuėjau į patį galą. Ir po pačių pirmųjų sakinių, po paties pirmo veiksmo, ten pirmų dviejų minučių, aš pamačiau, kad čia yra vienas prie vieno vagystė. Nu, ar bandymas pavokti. Nu, bet pagal faktą tuo metu buvo vokta. Vėliau sutartis buvo pasirašyta atbulinė data, kaip aš suprantu. Taip, kad seks guru požiūriu, domino teatras šiuo metu nėra vagis. Tą reikia pažymėti. Bet tuo metu pagal faktą tai buvo bandymas vokti ir Justinas buvo to dalis. Jam nežinant, nu, aš tikiuosi. Bent jau taip jis man paaiškino mūsų minėtam susirašinėjime SMS. Tada Justinas... Jo, jis papasakoja, kaip aš negražiai, kaip aš supratau, padariau, kad aš net jau pasisveikinti po pjesės su juo. Ir aš jau ir taip, nu, žoskai bijau. Nu, tai yra premjera, yra fucking šiki plyto. Eik, sunak. Ir tu užlipi aš ant scenos, tipo, užsidega šviesos, šalmas, blėt, publikoje. Algis atvarė. O man, žinai, tipo, o man ir taip jau baisu kažką. Tai, nu, tvarkoj, atkatalinau tą spektaklį, jau sėdžiu užkulisiuose ir neatėjo pasisveikinti. Ir aš toksai, yes! Tipo, gerai, reiškia. Fuck yeah! Visų pirma, Justinai, mes nesam su tavim, tuo metu nebuvom ir nežinau, ar būsim tokios santykis, kad aš ateičiau po pjesės pas tavį užkulisius tavęs pasisveikinti ar jo labiau pasveikinti, nes mes, nu, kaip jau nekartą sakiau, mūsų jau netie santykiai, tu mane gražindavai skambučių ir taip toliau, ir nu, aš supratau, kad tai tiesiog mūsų tokie santykiai dabar ir būtų buvę keista, jeigu aš būčiau veržęsis į užkulisius, Justinai, gerai porei, nors tai būtų buvę ir neteisybė, mes gistum puikiai žinom, kaip prastai tu padarei tą pirmą spektaklį. Ta pirma iššau. Na, tai objektyvi tiesa. Aš tikiuosi, tau žymiai geriau sekasi dabar, nes visi mes žinom, kad tu esi pajėgus, talentingas vaikinas. Bet ta pirmoji versija buvo, iš 10, sakyčiau, buvo 3, nu, gal 3,5. Visiškai nesuprantama, kodėl buvo išmesti minimum 2 itin geri bairiai iš pirmos dalies. Bairiai, kurie net nikiausia, niuriausia diena, niuriausiam Lietuvos užkampį, kai aš vesdavau, tie bairiai visada prajuokindavau net pačią labiausiai užsiparinusią publiką. Gal pamiršai tiesiog, mes žinom, kaip šitą piesę yra lengva ten pamiršką, nors ten tikrai daug labai medžiagos ir aš pats esu pamiršęs keletą kartų tiesiog gabalais, tada kartais noriu grįžti tą susakyti, kad perfekcionizmo būtų kažkiek, o tada dar labiau susipaitė. Žodžiu, tu žinai šitos dalykus. Tai va, dėl to aš tavęs ir netėjau pasveikinti, ir aš apskritai nesitikėjau, kad tu mane matėjai publikoje, bet pasirodo matėjai. Nu, okei. Okay. Dabar pažiūrėkit, kaip Justinas pateikė visą šitą situaciją. Ir neatėjo pasisveikinti. Ir aš toksai, yes! Tipo, ai, gerai, reiškia. Fuck yeah! Tai koks gali būti didesnis komplimentas? O po to, kai aš tipo, pamačiau, kad jisai dar sugalvojo ir sudeginti teatrą, tai yra meno aukščiau, tai yra didžiausias man komplimentas. Jeigu žiūrovas išeina iš scenų, iš po spektaklio ir sako, aš fucking sudeginsiu šitą teatrą. Ai, jis taip sakė, kad sudegins teatrą? Jisai dabar tipo, visą domino teatrą, tipo, tenais jisai varo, kad čia vagys, čia tipo, viską. Nu, man čia yra geriausias komplimentas pasaulyje. Tipo, tai... Aš tiesą sakant, nesupratau, tau geriausias komplimentas yra kas, Justinai? Geriausias komplimentas, kai tu sužinai, kad esi vagies marionetė, dirbi vagiui,
Tu man paskambink, Justinai, aš tu papasakosiu daugiau, aš nenoriu čia visko disklausinti dabar, nes tiesiog nenoriu, kad vagis geriau pasiruoštų gynybai, jeigu tokie dalykai išsirutulios ateityje. O turėtų. Jeigu mane pakeistų jaunesnių, gražesnių tipo aktoriumi, aš irgi reidžinčiau. Šitas pasažas yra geras. Jo, tiesos yra taip, tu už mane daug jaunesnis ir tu tikrai gražesnis už mane. Aš labai prastos nuomonės apie savo išvaizdą, tu tikrai gražus žmogus. Bet ne apie tai viskas čia yra. Nu, ar tu mane pakeitai, šiaip jau pasižiūrėkime laikiuose. Nu, mano paskutinis pasirodymas su Sex Guru buvo ar tik ne vasaris 20-ųjų metų. Tai praėjo visas lockdownas. Mano tuo metu pasikeitė iš pagrindų gyvenimas ir pajamos ir užimtumas. Tu turbūt girdėjai apie mano Patreoną Bačiulis Romanauskas, ten mes labai neblogai mums sekasi. Jokių spektaklių jau ten tam domino nebuvo. Ir aš jau minėjau ir dar paminėsiu. Yra labai svarbus dalykas. Teisų turėtojas, savininkas Wolfgang Weinberger, austras, man pasiūlė tą spektaklį tęsti. Aš tau tą galiu įrodyti. Aš tau galiu atsiųsti mūsų susirašinėjimą su Wolfgangu. Bet aš atsisakiau, kodėl? Todėl, kad man tai buvo jau praeitas etapas. Aš paleidau po to ir savo Patreoną, kur jau aš vienas, Algis Ramanauskas. Man viskas gerai, Justinai, mano yra absoliučiai praeitas etapas, tame tarp ir Sex Guru. Ir taip tu teisus kalbėdamas apie Sex Guru, kad tai yra nepaprastai, jeigu aš teisingai supratau tavo žodžius, nepaprastai geras workoutas. Jo, mes puikiai su tom žinom, kaip tai yra gerai įvaldyti ir kaip tai padeda scenai. Bet, nu, Justinai, aš dariau tą Sex Guru nuo 12 metų iki pat 28 metai. Nu, žinai, jis man daug davė ir aš esu nekartą sakęs, kad savo karjerą sceninę skaičiuoju kaip iki Sex Guru ir nuo Sex Guru. Bet viskas baigėsi tas laikas, mano kitas užimtumas, sėkmės tau ten važinėjant su tais pusšalčiais autobusėliais, mikruškiam į Mažeikius, į Klaipėdą ir taip toliau. Aš pats tą praėjęs ir viskas čia yra gerai, bet nu, dabar mano kišenėje vartosi, švelniai tariant, kitokie pinigai ir mano galvoje kiti interesai ir mano užimtumas visiškai kitoks. Taip kad čia nėra tas, tu kiek nori tą sakyk savo, kad čia Romanauskas pyksta, kad čia pavogai šio pjesė jaunesnis ir talentingesnis gal net. Ne visai taip. Čia yra tiesiog, aš nu, nepakantus neteisybei, buvo bandoma pavogti ir vagiama iki šiol kitos pjesės. Ir tą progą aš kreipiuosi į Sakalų uždavinį ir Liną Rastokaitę. Ar jums nevpadlų, mano buvę kolegos, dalyvauti pjesėje, kuri yra vokta iš teisų turėtojo ir autoriaus, puikaus amerikono komiko Mark Gagnar. Ir jį vadinasi, jūs puikiai žinot, kaip jį vadinasi. Jį vadinasi dviejų smegenų istorija. Jūs dalyvaujat vagystėj, o tu, Justinai, dirbi teatre, kuriam vadovauja vagis. Nu ir aišku, kaipgi be banalybės. Kaipgi be to... kas taip patogu sakyti. Paklausykim. Tiesiog jisai labai piktėja. Jo. Justinai, tu mane pažįsti gana seniai. Ir asmeniškai pažįsti, bet mano kūrybą ir veikimą viešojo ir dviejai žinai dar seniau, dar ilgesnį laiką, nuo dar anksčiau. Nu, tai objektyvi tiesa yra ta, kad aš koks buvau pikčiurna, toks ir likau. Čia senėjimo procesai, nu, nelabai. Gal tas daugiau matosi dėl Facebook'o išbujojimo, bet Facebook'as pradėjo bujot prieš 12 maždaug metų Lietuvoje ir jau ten aš tapau piktas, o tuo metu man buvo 40 metų, tai beveik tiek pat, kiek tau. Tai tau, kiek tau dabar? Netoli 40. Tai sakyti, kad čia mano senėjimo procesai iš manęs daro piktesnį ir piktesnį, yra banalybė, kurią pasigauna tokie... žmogiukai, kurių laidoj tu čia dabar sudalyvai. Ir grįžtant prie šitų žmogiukų, Emilis Jokūbas, kuris tau pasakė, kad Romanauskas sakė, kad nukrysino Jankevičius Romanauskos spektaklį, tai atkreipsiu tavo dėmesį tai, kad minėtasis Emilis Jokūbas turi infamiją. Infamija yra iš romėnų civilinės teisės toks institutas, vadinkim, kai žmogaus parodymai kvestionuojami ir kitaip sakant, jie žiūrima nelabai patikliai dėl to, kad žmogus turi infamiją. O dėl ko žmogus turi infamiją? Dėl to, kad jis, pavyzdžiui, sėdėjo kalėjime, buvo konviktitas felonas, kaip Jokūbas. Tu, šiaip, viduj tai žinojo, kad aš negalėjau to sakyti, bet kodėl tu nepaklausi Jokūbo šitoje vietoje, o tau kas sakė Jokūbai, tu tikrai tą žinai? Aš būčiau tai pasakęs. Tik janutinėmis, Justinai. Taip ir pats gali tapti janutinę. Pikčiūrna tu mano. Nu ir pabaigai, dar vienas melas.
nuo kurio turiu atsimušti, yra toks Dovydas Karolskis, otherwise neblogas vaikinas būtų, bet pastaruoju metu pradėjo ryškėti jo keisti, vadinkim, dalykai, ir dalykas tas, kad aš jį pagaliau užbaninau. Ir jo melas, nu melas gal čia praskamai, čia jo tuftelė, sakykim, kurią jis kleidžia, kad aš jį užbanėjau dėl Bačiulio. Supras, dėl to, kad Dovydas Karolskis mane kritikuoja dėl Audriaus Bačiulio, kad mes turim su jo Patreon ir taip toliau, ir dėl to aš jį užbaninau. Ne. Jeigu matai Dovydai, jeigu nematai, perduokit jam, aš tai užbaninau už tai dėl ko. Pirmoji kriekždutė mūsų feisbukinio bendravimo buvo tada, kai tu su kažkokiu reidžiu, cituojant Justiną, puolė į diskusiją su manim dėl Lewis Carrollo Češyro Katino. Kai aš pasakiau, kad Češyro Katinas turėjo nešypsiną, kad vertimas yra neteisingas, nes lietuvių kalboje žodžio grin, anglų kalbo žodžio grin, vertimo tiesiog nėra. Ir aš pasiūliau, aš paviešinau kažkieno siūlymą, kažkieno išvertėjų lingvistų vipsnys. Na, žodis neįprastas, naujadaras, taip ir neįvykęs, bet tai būtų buvę žymiai geresnis vertimas negu šypsnys, negu šypsena. Nes Češyro Katinas, tai nebuvo šypsena pas jį, tai buvo grin. Artimesnis vertimas būtų grimasa, rusai sakytų askal, rusai turbūt irgi verčia ulypka, o kasgi būtume mes, jeigu nevoktume, nesiskolintume iš to, ką rusai jau padarė. Tai va, tas įvyko absoliučiai keistas ginčas tarp mūsų, iš kurio aš išėjau, nes aš pamačiau, kad čia yra užsispyrusio idioto argumentacija, aš savo gyvenimą prisižiūrėjęs užsispyrusio idioto ir aš nenoriu jų ten batyti ir taip vėliau. Tai čia buvo pirmoji kriekždutė. Tavęs aš tada nebaninau, nes, nu... Palyginu smulkmeną, mes turėjom su tavim gerą rekordą, pakankamai netrumpo bendravimo, bet perpildė mano taurę tavo, žinai kaip Soros rašė apie žvalgybą, jeigu du sutapimai, tai jau nesutapimas. Tai vat antras atvejas buvo, kai šeimų maršui neišdavė miesto valdžia leidimo jų mitingui kažkokiam, čia buvo, man atrodo, rudinop, gal klystu. Ir aš parašiau paustą, kuris šiaip jau formaliai žinant buvo labai nekaltas. Aš parašiau, kokiu pagrindu savivaldybė nedavė maršistams teisės į jų akciją. Nu ir tada prasidėjo toksiškas veikimas iš tavęs, Dovydai, ir ten pradėjai ten, toksiškas yra geriausias žodis tam, pradėjai šudeliauti. Nu ir tada tu mane ir Tada aš tai ir užblokavau. Tai tikrai nėra tai, kad aš tai užblokavau dėl Bačiulio, nes dėl Bačiulio mane ir kritikuoja, ir priekaištauja nemaža mano bičiulių ir draugų dalis, su kuriais aš iki šiol esu geruose santykiuose ir jų neblokavau. Tu esi dar viena janutinė, Dovydai. Ačiū uždėmesi, daugiau medžiagos, daugiau turinio yra mano kanale Patreon arba Contribui, kuris taip ir vadinasi Algis Ramanauskas. Ir jūs matote nuorodą šito video aprašyme. Eikit ten. Remkit mane, kad man nereikėtų važinėti šaltais mikroautobusiukais po Mažeikius ir Telšius ir Kauną už juokingas sumelės. Ačiū uždėmesi. Iki.